Matai, kaip šalta. Net traška. Sekasi tau besmegenį. Lepina tave šaltis. Tačiau pakaks nieko, tu daugiau lange nepamatysi, suledėjo stiklai. Ko tu ten žiūri? Štai šaltis visus langus užklijavo, ornamentais ir gėlėmis papuošė. Spokso ir tyli. Tylėk, aš žinau, tai pavojinga liga. Kažkada aš taip pat kentėjau, bet pripratau. Pasakyk, ką nors besmegeni. Matai, tyli sau. O aš prisiminiau, ką reiškia Anderseno. Ar girdi? Andersenas, jis toks senelis, jis daug pasako apie visus žino. Ir apie mus taip pat. Tikriausiai jis kaltas, kad kiekvieną žiemą jūs besmegeniai išdykstate prieš mano akis ir neduodate man ramybės. Stipriai susirgo mano draugužis. Ei, drauguži, šunie, aš čia už lango ten, kur krosnis. Sveikas, seni! Vadinasi, tavo troškimas išsipildė. Tu stovi greta krosnies. Taip, čia prie krosnies. Tuomet perduok linkėjimus nuo manęs. Drauguži, neliūdėk, aš pasistengsiu viską taip sutvarkyti, kad tave įleistų prie krosnies. O aš paprašysiu. Ką tu nereikia, aš juk tarnauju čia saugau namus. Kas be manęs tai darys? Aš tu pasišildysi šitų draugas esu. Dėkoju, draugužė, bet kaipgi tu tai? Ar prie krosnelės neištirpai? Juk ji tokia karšta. Ištirpau, seniai ištirpau karštą į krosnelę kaip pavyzdys. Taip, kaip pavyzdys, mano širdį matyti sielai mano. Jis neįsteb? O juk tu tikrai Anderseno besmegenis. Kažkoks juk tu. Galbūt visi jūs iš sniego sutverti keistuoliai esat, kaip drugeliai. Visai išprotėjo, apie pavasarį dainuoja. Negirdėk, drauguži, pavasaris ateis, kad ir tavo širdis atitirps ir tu ištirpsi. Kas aš keistuolis? Kaip sapne buvau, o gal letenoj, sapnas į leteną. Ištirpo besmegenis, suprantu dabar aš jo liūdesį. Besmegenio viduryje žarsteklis stovėjo, štai kas jam trukdė gyventi. Tik jau niekam nereikalinga šitas žarsteklis. Į kiemą jį kaip ir mane, į kiemą, į gatvę, štai. O ką aš lange mačiau? Besmegenį. Ir besmegenis yra laimingas, todėl ir ištirpo iš laimės. Oi, kad taip žinočiau, sapnas tai buvo, ar išmislas, o gal dalis tiesos?
gal tuomet ir mane prie krosnelės pakvies. Na.